Pirmadienį Liepos 9-ąją Vilniaus geležinkelio terminalų valdymo centre po detalaus patikrinimo muitinės pareigūnai sulaikė traukiniu iš Baltarusijos atgabentą konteinerį su keramzito skaldos kroviniu. Patikrinimo metu tarp skaldos muitininkai surado apie 50 tūkstančių eurų vertės cigarečių kontrabandą. Geležinkelių infrastruktūros direkcijos terminalų valdymo centro Vilniaus intermodalinėme terminale iš Baltarusijos traukiniu atgabentas konteineris buvo patikrintas pirmadienį apie 14 valandą. Muitinės pareigūnai įtarė, kad į Kauną iš Baltarusijos vežtame keramzito skaldos krovinyje gali būti slepiama kontrabanda. Įtarimai netrukus pasitvirtino. Maišuose su keramzito skalda išties buvo rastos dėžės su kontrabandinėmis baltarusiškomis cigaretėmis. Iš viso aptikta 20 tūkstančių pakelių, kurių vertė su privalomai sumokėti mokesčiais 50 tūkstančių eurų.